Su visu šiuolaikiniu savo pasauliu jie ateina čia į muzikinį teatrą ir mes su jais žaidžiam operą. Tas, kas myli vaikus ir kam yra smagu su jais būti, tai va tokie spektakliai yra labai smagus abipusiai, nes tada tokia bendra jungtis atsiranda ir tas pabuvimas ir šilumos labai daug, tai iš tikrųjų labai smagu ir įdomu, nes nežinia, kas gali gimti iš tų 2 savaičių. Jie turi unikalią galimybę pajusti, ką reiškia būti artistu. Jie jau niekada dabar negalvos, kad artistas yra tas, kuris ateina į sceną ir pasiima gėles. Jie pasidalinę tam tikrais barais, yra scenografai, yra kostiumų dailininkai, yra aktoriai, yra solistai, yra vizualistai, kurie kuria video projekcijas, yra apšvietėjai, garsistai ir taip toliau. Kai išgirdau, kad galim ir prie scenografijos, aš kažkaip iškart puoliau prie scenografijos. Tai aš toksai kaip ir meninės žmogus, aš labai mėgstu piešti irgi viską, tai sakau, pabandysiu scenografiją. Su objektais visokiais dirbom, visokius eskizus, visokius tapimus, viską. Su kostiumais, kepurėm nemažai. Šiaip daug darbo, bet linksma darbo, visas kolektyvas toks jaukus. Visi solistai pasilieka. Pradėjus nuo muzikos vasarą, visa vasara tampa ir truputį muzikali, ir linksmesnė, ir iš karto draugų susirandi iš karto vasaros pradžioj. Nepasakytum, kad vaidinam, nes ir dainuojam, ir vaidinam, ir šokam. Viską darom galima. Ir bendraujam, ir mokomės. Aš netgi nepavadinčiau to stovykla, dėl to, nes mes iš tikrųjų statome operą ir vos ne kiekvieną dieną nėra tos stovyklos kažkokio vaibo, kad mes tenai einam pažaisti, nėra ką veikti. Visą laiką dabar yra ką veikti. Ten, jeigu yra laisvo laiko, eini mokintis, jeigu nėra laisvo laiko, eini ant scenos. Bet kad yra be galo fainas laikas, nežinau kaip kitiem vaikam, bet aš tai čia kaifuoju, iš tikrųjų man labai faina yra. Man gal nelabai ėjo vaidinti, bet labai pasisekė, kad priėjau prie to dainavimo. Suburta labai gera komanda, tiek ir režisierė atėjo su savo komanda ir manau, kad tiek ir solistai, Jomantė labai yra savo rolėje, tiek pat Rytis ir Liudvikas ir visi tie, kurie ir aktoriai prisideda prie vaikų ugdymo, jų darbas yra tikrai puikus. Mane stebina, kaip jie visi yra įsijungę taip entuziastingai ir taip matau, kaip čia aš dabar padarysiu, ir tas didžiulis noras yra, kad sujungti, padaryti, pasirodyti ir tokiame tempe išmokti jiems ir žodžius, ir vietas, ir taškus, kur būti, tai yra beprotiškai greitai, bet jie visi viską daro labai puikiai ir labai greitai, tai aš labai visais didžiuojasi. Šiandien, sakau, mūsų didžiausias turbūt šios stovyklos tikslas tai turėti naujų teatro bičiulių. Tikrai ne vienas mūsų stovyklos dalyvis pirmo susitikimo metu sakė, kad nėra buvęs teatre, gal kuris ir nežinojo dar Panevėžio muzikinio teatro. Tai mano labai didelė viltis ir lūkestis, ir jeigu mes ateityje neturėsim savo pamainos orkestre, chore ar didžiojoje scenoje, tai mes tikrai turėsim labai gerus bičiulius. Turime vilčių, kad ir nenutrūks šitą tradiciją ir kitais metais ir kursim toliau. Visi gavome prieš tas 2 savaitės natas ir suaugę ir vaikai ir jie koja kojan žengė kartu su mumis. Jie viską išmoko, jie vaidina, dainuoja, šoka. Tiesiog, aš sakau, esu sužavėta ir džiugu, kad mes tokie visi pajungti procesai ir einame link tos premjeros. Per 2 savaitės pastatyti operą yra be galo sunku, bet aš manau, kad mums pavyko.